театра, да? Jeigu tu nuleisi ir jį išvažinėjai su vaikas rankiniu būdu, nei variklė nieko nėra. Mauni ir va. Čia perdavimas koks 1:30. Nelipk, nuslysi. Bet geri volai, ne? Jie gali. Tepta viskas, tepima taškai yra. Ten varikliai turėtų gerai stovėti. Ir perdavimas turi būti lėtas. Nors neturi greitai jie suktis.